Sveiki, Daniečiai, esu buvęs Dainų progimnazijos mokinys ir dabar mokinuosi Romuvos gimnazijoje. Romuva yra viena iš stipresnių gimnazijų Šiauliuose. Rekomenduočiau mokintis Romuvoje, nes čia yra labai malonus mokytojai, visada viską aiškiai išaiškina ir jeigu reikia pagalbos, visada padeda. Taip pat mokykloje yra daug užklasinių veiklų, pavyzdžiui, ansamblis Fresko arba pučiamųjų instrumentų orkestras. Jeigu jūs tai labiau domina, visą būrelių sąrašą galite pasižiūrėti Romuvos gimnazijos puslapyje. Taip pat mokykloje vyksta įvairių ir linksmų renginių, kurias organizuoja Romuvos mokinių seimas. Galbūt patys norėsite tapti seimo dalimi ir kartu organizuoti renginius. Mokykloje yra draugiška atmosfera, sutariame su kitų klasių mokiniais. Taip pat mokykloje kiekvienus metus vyksta tradiciniai renginiai. Tai mokykloje jums tikrai nebus nuobodu. Lauksiu jūsų kitais metais Romuvos gimnazijoje. Sveiki, būsimi devintokai. Mes esame Juliaus Janonio gimnazistai. Linkime jums gerai išlaikyti ateinančius standartizuotus testus ir patekti norimas gimnazijas. Kaip Juliaus Janonio mokiniai, rekomenduojame jums Juliaus Janonio gimnaziją, kurioje mokslas yra ypač vertinamas. Čia mokiniai yra skirstomi į pogrupius pagal jų mokymosi lygį. Todėl dėkujame Dainų progimnazijos mokytojams už nuostabų parašymą, kuris leido mums patekti į stipresnius mokymosius rautus. Ir viską užbaigiant, linkime dainiečiams, aštuntokams sėkmės, stiprybės ir siekti užsibrėžtų tikslų. Sveiki, dainiečiai, esu Aistė. Praeitais metais baigiau Dainų progimnaziją ir šiais metais esu devintokė Janonio gimnazijoje. Tai į Janonį visada norėjau pakliūti, tai buvo mano svajonė. Na ir šiais metais aš esu Janonį. Pirmąjį mėnesį buvo šiek tiek baisus ir gazdinantis, tačiau dabar kuo toliau įsivažiuoju, tuo yra smagiau. Mokykloje labai daug būrelių, kur galite išreikšti save, atrasti bendraminčių. Labai daug įvairiausios veiklos. Na ir be tos veiklos smagios, be smagių pertraukų. Mes taip pat labai daug mokomės, todėl prieš eidami į Janonį pagalvokite, ar jūs tikrai esate nusiteikę ne tik linksmintis, bet ir padirbėti. Taigi, manau, kad susitiksime kitais metais. Sveiki visi, esu Ruta Puškevičiūtė Šiaulių didžiojo gimnazijos mokinė. Pirmiausiai noriu pasidžiaugti, kad šiais metais jums į mokyklą pavyko eiti gyvai, bendrauti, kalbėtis, mokytis. Ir jeigu norite į didžiavirį, siūlyčiau pasimokyti chemiją, nes kitai bus nelabai gerai. Iš patirties sakau. Ir kadangi mums, pradėjams aštokams, to padaryti nepavyko dėl karantino, tai tikiuosi iš Dainų progimnazijos išeisite su begalė prisiminimu. Na, o kalbant apie save, tai prisimenu, kad man prieš metus buvo labai sunku apsispręsti, kur eiti, nes... nežinojau, ko noriu, ko po mokyklos norėsiu, tai, bet nusprendžiau eiti į didžiąją gimnaziją ir tai man padėjo šokio klasę apsispręsti, nes visada norėjau šokti, tai dar didžiąją gimnazijoje yra gamtamokslio klasė, socialinių mokslo klasė ir bakalaureato, tai tikrai gan daug pasirinkimų, na, o nuėjus į šokio klasę tikrai nesigailiu, nes kaip nekeista, turime šokių pamokas ir praleidžiame ganėtinai daug laiko kartu, tai sukūrime irgi prisiminimų ganėtinai daug. Tai jo, linkiu jums irgi nueiti ten, kur jums būtų gera būti ir nebijoti eiti, nes, nu, aišku, yra labai didelė nežinomybė, bet vis tiek nauja patirtis ir nauji prisiminimai. Tai... dar noriu padėkoti mūsų Šiaulių Dainų progimnazijos mokytojams, kad mums padėjo ir palaikė mus. Ir jo, tai linkiu mokiniams išlaikyti gerai standartizuotus testus ir patekti į gerą mokyklą. Sveiki, mėly Dainų progimnazijos mokiniai. Aš esu Viltė ir pernai baigiau Dainų progimnaziją. Ir nuo šių metų mokausi Romuvos gimnaziją ir tikrai noriu pakviesti jums prisijungti į šią nuostabią mokyklą, kuri padeda siekti tiek savo tikslų susijusių su mokslais, tiek su pamokinė veikla. Yra be galo daug po pamokinės veiklos pasirinkimų.
Ir kadangi jau šiandien yra karjeros diena, tai aš jums noriu palinkėti, kad jūs siektumėte savo tikslų, savo ateities karjeros jau dabar, ne tik moklose, bet ir pamokinėse veiklose, kaip ir aš ją bandau pasiekti su viena iš savo sporto partnerių, Konkista, kuri mane motyvuoja labai daug judėti į priekį, nenusivilti nepasisekusiais dalykais. Tai tikiuosi, kad ir jūs jau radote ar dar rasite tokią veiklą, kuri jūs daro laimingais ir ką lauksiu kitais metais Romuvos gimnazijoje. By the way.